Žmonės labai dažnai užduoda klausimą, ar verta eiti į kursus, ar verta eiti į seminarus, į paskaitas. Tai, Evgenijau, kaip tu atsakytum šitą klausimą? Labas visiems, labas prenumeratoriai, žiūrovai, aplamai visi tie, kas matys šį video. Taip, klausimą šį aš atsakinėjęs ne kartą ir žmonės, aš gal suformuluosiu kitaip, žmonės abejoja, ar eiti į mokymus apskritai. Toliau, ar verta mokintis, mes šitų tiemų neliesime. Mes liesime konkrečiai tiemą. Ar, kuris, važiuoju, renginys dabar su Nick Vujic renginyje, Žalgirio Arena, ir mane irgi klausinėjo prieš tą renginį, ar verta man eiti tenai, ar verta man ten dalyvauti, ar aš gausiu kažko tai. Ir žmonės dažnai užduoda tokį klausimą, nes negali pasirinkti. Pasirinkimas labai paprastas. Jūs turite aiškiai suvokti, tai yra pirmą dalyką, jūs turite aiškiai suvokti, ko jūs einate? Ko jūs einate? Ar jūs einate gauti emociją, energijos antplūdį, ar jūs einate gauti kažkokių instrumentų žinių? Nes yra didžiulis skirtumas. Dauguma žmonių suplaka tai į krūvą, padaro kokteilį ir sako, nu aš nueisiu, taigi seminaras ten būtinai žinios, nebūtinai. Čia labai sąžiningas renginys, nes taip ir parašyta, motyvacinis renginys, tai yra motyvuojantis jūs, neduodantis jokių instrumentų žinių. Reiškia, atitinkamai, jeigu žmogus adekvačiai tai vertina, jis supranta, kad tai yra motyvuojantis, kad tai yra renginys, kuris duos jums energijos antplūdį, sumotyvuos jums priimti kažkokius sprendimus ir tikriausia, nu, tai jums padės. Jeigu žmogus tikisi gauti čia kažkokį tai metodikų, instrumentų, technikų, įgūdžių išmokti ir dar kažką, tai jis jau iliuzijas ne tam renginyje. Jis turi eiti ten, kur mokina mokytojas, tai yra treneris, treniruoja salį. O nežiūrėti kažkokius tik klipus, kaip sportuoja atletai arba fitneso kažkokia tai darantys žmonės. Todėl labai dažnai mes darom klaidas gyvenime. Ir problema nesurasti naujų žinių, o kuo mažiau daryti tų klaidų. Todėl rekomenduoju visiems aiškiai suvokti. Pirmą dalyką, kur jūs eina tas renginys, jūs motyvuos ar duos instrumentų. Jūs turite aiškiai suvokti. Jeigu jūs norite motyvacijos, emocijos, energijos, tusovkės, eikite į renginį tokį. Jeigu jūs norite instrumentų žinių, eikite pas trenerį, eikite pas mokytoją, kuris kažko mokins ir jūs galbūt kažką išmoksite. Antras dalykas labai svarbus, jūs turite aiškiai suvokti, ar šis renginys atves jūs arčiau jūsų tikslo, priartins prie jūsų tikslo. Aiškiai suvokti, kaip tai įmanoma, sudėtinga. Mes galvojam, kad nu, galbūt mane pamotyvuos ir aš ryšius mesti savo nemėgstamą darbą, surasti naują. Arba sumotyvuos mane imtis kažkokios veiklos, tarkim, naujos, arba sukurti savo verslą. Taip gerai tinka, bet vis tiek, kuo jūs daugiau mąstysite, kuo jūs daugiau analizuosite save, tuo mažiau klaidų jūsų bus su gyvenime ir atitikmuo bus geresnis rezultatas. Taigi tiek, naudokitės. Taip pat nepamirškite, aš esu Evgenijus, aš įkūręs iš mokyklą, tai 3 mėnesių kursai, kur aš pravedu jūs nuo A iki Z, mokinu daugybę dalykų, labai svarbių dalykų, gyvenime būtinų dalykų, tai garantuoju jums rezultatą, kokį aš pažadu, nes aš duodu technikos, metodikas, daugybę visko, duodu per 3 mėnesių, 24 pamokas ir 48 valandas. Naujas kursas startuoja spalio 3 dieną, apačioje po video, registracija, laukiu jūsų, iki.